Sveiki, įsijungę laidą, čia mano sodas. Aš esu Lina ir tiesą pasakys, man jau niešti rankos, kaip norisi ką nors pasėti. Jeigu ir jūs jaučiatės panašiai, tai dabar pats metas planuoti sėją ir planuotis pokyčius savo kieme. Pasižiūrėkite, ką netrukus parodysime. Akmuo gali tapti gražiausiu kiemo akcentu, tik ar mokame rasti jam vietą? Dažniausiai numeta ir galvoja, kad jie tiks. O tiesą sakant, reikia su jais mokėti elgtis ir mokėti sudėti tiek į kompozicijas, į funkcinės grupės. Pasidomėkime varpiniais augalais, kaip pasirinkti tinkamus. Ir įkurkime prieskonių darželį ant palangės. Ar žinojote, kad akmenį sustatyti tam tikrų būdų gali pakviesti užeiti į sklypą arba atvirkščiai gali atgrasinti, kad jūs tenais net nenorėtumėt užeiti? Važiuokime į Kauną, kur kraštovaizdžio dizaineris Domas Timinskas parodys net du sklypus, kuriuose akmenys panaudoti skirtingai. Parinkti akmenis kiemui yra ir mokslas, ir menas. Bet šiandien mes esame net dviejose kiemuose, kur kraštovaizdžio dizaineris Domas Timinskas mums papasakos daugiau, kaipgi tai padaryti. Sveiki, Domai. Sveiki. Ar lengva, ar sudėtinga parinkti akmenį savo kiemui? Man tai nesunku, o kitiem, kaip aš pastebiu, pakankamai sudėtinga. Nėra tų tradicijų tokių, kad kaip tuos akmenis dėti, kur jo yra veidas, kam tie iš viso akmenis reikalingi, lygi žmonės jaučia, kad jie tinka tuos prie tų namų, bet kam juos, kaip juos, dažniausiai numeta ir galvoja, kad jie tiks. O tiesą sakant, reikia su jais mokėti elgtis ir mokėti sudėti tiek į kompozicijas, tiek į funkcinius kažkokius, tai į funkcinės grupės. Matau labai daug gražių akmenų panaudojimo pavyzdžių. Panagrinėkime, kas yra pasirinkta ir kodėl. Tai tada reikėtų pradėti nuo to, kokios skirtingos erdvių funkcijos. Kaip ir matot šitoj teritorijoje, ta teritorija jinai daugiau tokia sukuria uždarą, meditatyvinę tokią erdvę. Pasibūti, pagerti arbatos, galbūt pabūti tokioj uždaroje erdvėje. Ir atitinkamai akmenys daugiau sukuria tą tokį filosofinį pamąstinimo, pagalvojimo junginį tarp augalų, kažkokią tai lyg kalnų tokią sukuria aliuziją. Kitoje erdvėje pagal funkciją jie yra skirti labiau tokiam socializacijos erdvėje. Ir atitinkamai ir pačios kompozicijos, ir pačios pati akmenų architektūra, veidai, kaip jie yra pasukti, kam jie yra sudėti, skiriasi. Tai tarkim, šis akmuo tikrai įspūdingas, didelis ir toks su pareiškimu, jis kaip tarsi akcentas čia. Čia yra vienas iš pagrindinių šitos erdvės akmenų. Pagal funkciją jisai yra atkreipti dėmesį kaip ir tos teritorijos centras, kaip ir tos, sakykime, šeimos pagrindinis akcentas. Kaip grupė, jinai sukurta šeimos grupė, yra, jeigu kalbant apie akmenų sudėjimą, yra vyras, moteris, vaikai. Tai ta grupė, jinai būtent tai ir akcentuoja. Tai čia yra atsiskyrimo vadinama sala. Dėl to jinai tokia sausa, turi labai nedaug augalų, jinai tokia apkerpėjusi, tokia vieniša. Bet kartu tai yra kaip ir apgalvojimo, apsisprendimo. Tarp, matot, yra šeima, krantas ir kita dar veikla. Tai čia tokie, tokie filosofiniai klausimai, kurie kyla ir norisi juos pasižiūrėti visą. Perėjome į kitą kiemą su visai kita akmenų funkcija. Jo, ir energetika, ir pats pati erdvė tokia, visai
kitų dalykų reikalauja ir, aišku, iškelti tikslai pačio užsakovo buvo absoliučiai kitokie. Daugiau socializacijos, daugiau bendravimo, daugiau buvimo lauke, diskutuojant, mažiau tylos, kaip sakant. Čia yra, nu, ne triukšmo, bet bendravimo oazė. Veiksmo. Veiksmo, ja, ja. Veiksmo, tikrai kaip minimum veiksmo. Ir kaip kitaip tada akmenys yra parenkami? Vat kitaip akmenys, ir jeigu pastebėsit, akmenys jau turi kažkokį centrą, aplink kurį vyksta kažkoks veiksmas, yra šiuo atveju ugnevietė, terasa jau jungiasi į tą visą veiksmą. Šalia tų akmenų, kurie sudėlioti, nėra jau tų jų draugų, kad mes nepradėtumėm ieškoti, kur jų tas santykis yra kaip vienu akmenu, kad norėtumėm ant jo jau ir atsisėsti, ir kad jis patogus būtų savo plokštumą. Kiekvienas, aišku, iš jų yra kažkom tai įdomus. Nu, aišku, mes čia turim patį tokį įdomiausią vieną, tokį fotelį. Taip. Jo, įdomu. Jau minkšta tikrai fotelį. Jo, tikrai, jo, minkšta. Samanu. Tai jisai, aišku, šeimininko yra, mes jį ilgai labai ieškojom. Ir toks, matot, netgi atsisėdimas va čia šitoje vietoje, toksai padaryt, nu, kaip ir padarytas, bet jisai natūralus toks atsiradęs. Tai šeimininkai atsisėdęs. Taip, kad jį tikrai matytų čia, kad jisai būtų dėmesio centre. Negaliu net kreipti dėmesio, kad šitas akmuo pasipuošė samanomis, o kiti akmenys pliki. Ar taip specialiai yra daroma, ar čia tiesiog natūraliai tai buvo? Šitas akmuo, kadangi jisai yra šeimininko akmuo ir labai matosi, kad jis yra šeimininko akmuo, jisai turi tokią užnugarį, šitą japoninį klevą, bloodwood. Tai atsiradęs šešėlis leidžia tom samanom augti šitoj vietoj. Labai gera terpė. Bet kad akmuo išryškėtų jo rausvumas ir išryškėtų jo charakteris, tų samanų užauginimą galima paskatinti. Tai, Adomai, aš norėjau jūsų paklausti, ar jūs turit gal kokių gudrybių? Vat kaip užsiauginti tų samanų, kai jų nori? Jo, yra tokia gudrybė labai paprasta. Labai paprasta gudrybė yra, vienas dalykas, turėtų atsirasti šiek tiek šešėlio, o jeigu nėra šešėlio, tai paimat grietinės, praskedžiat ją ir ištepat tą vietą, kur norit, kad būtų to samanas. Aišku, pradžioje vaizdas ne kažką, bet laikui bėgant atsiranda po truputį samanėlės, paskui nusiplauna ir laikė tikrai turėsit gražiai apsamanojusi akmenį. Domai, man labai rūpi, kaipgi tos akmenys sukomponuoti tarpusavį, kai norim kompoziciją sukurti. Mhm. Turim čia tokį pavyzdį. Na, įsivaizduokime, kad vienas tas nedidelis akmuo yra tarsi didelis mūsų sklype. Nu, taip. Čia lyg ta kažkokia tai teritorija. Taip. Ar galėtumėt parodyti bent keletą tokių pavyzdžių, kaip juos komponuoti? Galima būtų padaryti tokį kaip pavyzdį, kai, va, gal dar iš jūsų šitą vat akmenį paimsiu. Vat, trys akmenys, galima su jais sudėti skirtingas temas. Pavyzdžiui, pasirinkim kokią nors temą šeima ir temą bendravimas. Ja, va, nors mes, akmenys tie patys. Nors akmenys tie patys. Aš kaip ir sakiau, ne patys akmenys kuria nuotaiką, o jų sudėjimo būdas. Atrasti, kur yra jo veidas, kur yra jo apačia ir kaip kokį santykį turi su kitu akmeniu šalia padėtų. Aišku, tai labai įtakoja dar ir aplinka, tai ne vien akmenis viską daro ir kiti elementai. Kas dar labai svarbu, tai yra, iš kurios pusės yra žiūrima iš tos akmenis. Tokioj teritorijoje, kur, sakykime, yra kalbama apie bendravimą, gal ten reikia daugiau, galima turėti rakursų, bet jeigu kalba apie šeimą, tai labai turi būti aišku, iš kurios vietos žiūrima. Jeigu, sakykime, mes turim, nu, žiūrima iš šitos pusės, tai paimam tos pačius akmenis. Žiūrim, kur jo yra veidas. Kaip žinot? Nu, vat žiūrėkit. Vat, pavyzdžiui, mes turim akmenį, vat šitą. Nu, veidas nebus ta vieta ne. Tokia mažytė. Čia irgi nebus. Taip. Čia mums tik reikia pasirinkti, ar čia viršus, ar čia apačia. Tai dažniausiai apačia bus didesnis, o viršus biškai mažesnis. Teisingai. Kitas dalykas, va dabar turim vat tokį
akmenį paviršių ir dabar apverčiam tokį, kur jo yra veidas jūsų manimo. Sakyčiau čia. Va, tai labai teisingai. O iš kur aš žinau? Nu, tiesiog jausmas. Jausmas charakterio daugiau. Kai pradedi dėti jau kompozicijai, labai svarbu, o kaip jie tarpusavį derės. Tai vėlgi, apie kokią šeimą, jeigu mes paimtumėm, nu, aš sakykim, vat, žiūrėjimas yra iš šitos pusės, ne? Mes paimkim šitaip. Labai svarbu akmenį dar ir įleisti tiek, kiek tas santykis būtų išlaikytas. Va. Kaip giliai reikia akmenis įkasti? Labai priklauso nuo to, kaip kompoziciškai jie tinka. Pagal aukštį, pagal proporcijas, nes esate turbūt susidūrę, kad nu, vat mes vat šalia, va, žiūrėkit, stovi du akmenys, jeigu jie bus vienodam aukštyje, jie taip gerai vienas kito nepapildys. Kažkas tai vis tiek turi dominuoti. Tai mes tiesiog žiūrime viršutinę dalį, kad ji būtų proporcinga ir atitinkamai, kiek mums nereikalinga, tiek mes giliai ir užkasam. Nu, vat, ir štai mes vat, turim kompoziciją šeimos. Jeigu iš čia žiūrim, tai dominuojantis, čia greičiausiai bus vyriškis, palaikanti moteris, kuri šiek tiek žiūri ne į tą pusę, kur žiūri vyriškis, šiek tiek į kitą pusę. Čia vėlgi... Šeimose būna visko. Visko būna ir šiek tiek atitrūkęs, jeigu tai bus, mes čia iš tos pusės, iš dešinės pusės, taip, tai turim berniuką. Berniukas, stambus, augantis, bet šiek tiek toliau nuo šeimos. Vėlgi priklausomai nuo to, ką mes norim pasakyti toj šeimoje. Dabar va, žiūrėkit, mes turim šitos akmenis ir sudedam, išėmam jos, va. Ir jie atrodo be veido, va. Matot, va šitai padėjom, nu ir jie kažkokia tai krūva. Dabar sudėkim bendravimą. Gerai. Tai bendravimas jau vienas į kitą tikriausiai turėtų žiūrėti, ne? Va, jau teisingai. Va, matot, kai jūs viską jūs žinot. Bendravime svarbu viena sudedamoji dalis. Tai yra, kad vienas dalykas, jie tarpusavyje turėtų santykį. Ir bendravime labai svarbu, kad būtų galimybė užsilipti, atsisėsti, leisti laiką atsisėdus ant jų. Va, bus bendravimo dalis. Mes čia galim padėti ugnevietę, galim padėti kažkokį staliuką, vienas bus šiek tiek aukščiau atsisėdęs šitoje vietoje, kitas kažkaip tai atsirėmęs tokia, gal šitą mes galbūt giliau įleiskim, va, šitas šiek tiek aukščiau, o čia iš viso galima netgi ant jo atsigulti. Vat, va, toks bendravimo sudėjimas su tais pačiais akmenimis ir kaip matot, charakteris absoliučiai kitoks. Kitas sprendimo būdas atrodo irgi gražus, akmenis tiktų sudėti labai daug įvairių kompozicijų, bet staiga mes paimam ir padarom tokią labai nedraugišką. Nedraugišką kompoziciją? Nedraugišką atmosferą va, šitoje visoje teritorijoje. Va, ir sukuriam tokią akmenų kompoziciją, kuri nepatogu būtų prie jos eiti, arba praeiti, arba kažką tai joje veikti. Bet aš įsivaizduoju, jeigu aš ateičiau ir būtų tokie milžiniški akmenys, aš tiesiog net nenorėčiau. Taip. Ir nepatogu, ir koja gali įsisukti, vaikų jau tada jau niekas tenai nebepaliks, jie ten neklygaus ir niekas čia nebevyks. O jeigu dar šita vieta ir, sakykim, labai saulėta, tai dar ir karšta labai. O kartu tai yra ir pakankamai, nu, kaip čia pasakyti, akmenų kompozicija nėra bjauriai, jinai, tik tais tiek, kad nekviečianti užeiti ir nekviečianti leisti čia laiką. Tai vat, ką galima daryti su akmenimis ir kiek iš jų galima ištraukti, kiek daug įvairiausių funkcijų. Negaliu nepaklausti apie akmenų ir augalų draugystę. Su akmenim atrodo, tarsi jau išsidėliojom, pamatėm vaizdą, kaip čia jie organizuojam ir kaip skirtingai gali būti. Bet juk labai dažnai akmenis yra kartu su augalais. Ką reikia žinoti? Reikia žinoti, kurie augalai gražiai draugauja su akmenimis. Gražiai atrodo arba tinkamai atrodo tada, kada yra daugiau žalumo. Tai buksmedis, rododendras, tas pats šilokas tikrai yra tas augalas, kuris galbūt labiausiai tinka. Bet tikrai yra kiliminių augalų tokių kaip ir žiemė,
tokių kaip šitas snaputis. Tikrai yra augalų. Labai priklauso nuo to, ką norima pasakyti. Ar papildyti spalvą, tokį kaip įdėti raugirškį rausvą, žemaūgį bumbulą, ar norima pabrėžti akmens raudonumą ir tada įdedi kažkokį tai visžalį raudoną, šitą žalią augalą. Labai įvairiai. Ačiū Domai, labai džiaugiuosi, kad atvažiavom pas jūs į svečius. Ir kad galėjom pasidalinti su jumis šitiek daug gerų idėjų. Netrukus keliausime į gėlių ūkį, kur pasižiūrėsime, kokių varpinių augalų būna ir padėsime išsirinkti, kokius auginti savo kieme. Miskantai, lendrūnai, melvenis, soros. Nuo varpinių augalų pasirinkimo gali apsisukti galva. Kaip išsirinkti tinkamų savo gėlynui, patars Jolanta Paliliūnienė, jau 14 metų Klaipėdos rajone auginanti šios augalus. Pirmiausia, klausimas turėtų būti, ar tu saulytė juos auginsi, ar tu kokio aukščio nori, ar visi nori, kad ten tipo miskantas gražus varpa, bet ta varpa bus rūpjūčio vidurys, galas, rugsėjo, ir per visą vasarą bus ten žalytės išlindę keli centimetriukai ir to grožio nebus. Tai nu vėl žmogaus klausi, kada džiaugsies, jeigu ten kokia tavo polsiavietė, tai tu gal norėsi nuo pavasario, o gal tik tai rūpjūčio mėnesį atostogausi, tai galima miskantą. O jeigu tavo namučiai, tavo kiemas, kur tu kiekvieną dieną ten būni ir stebi savo gėlynus, tai reiktų pasirinkti keletą, kad nu, nebūtų žydės va rūpjūčio arba ten, kai kažkoks lendrūnas kalfosteris ar overdamas, jis žydės vasaros pradžioje, paskui šiaudos spalva stovės. Nu, šiaudos spalva irgi gražu, bet nu, kai šviežia varpa lenda, vėl kažką tas ružavuką atspalvį turi, kažkas pilka, kažkas reiktų keletą. Ir aišku, ar saulytėj, ar pavėsi ir kokio aukščio. Geriausia yra tai sodink ir stebėk. O paskui ant savo kailio nuspręsi, ar tau tas gražus, ar tau kitas gražus. Bene populiariausi varpiniai augalai yra miskantai. Rinkdamiesi veislę atkreipkite dėmesį į nurodomą aukštį. Ten pradedant drambliažolę vadinamą miskantus gigantėjus, jinai pas mus pamatysite, yra ten turbūt 3 metrai šiemet. Tai dar turbūt dar nepabaiga jos, jeigu čia ta vasarėlė leis. Miskantai šitą visi, rosi, memory, jie yra du su trupučiu ir taip toliau. Bet vėl tas uždengimas bus tik antroji vasaros pusėje. Pavasarį jis bus, nu, bus tik pradėjęs rodyti savo žalumą. O gal jums nereikia tokių aukštų? Vidutinio aukščio miskantai, tokie kaip Ferner Osten, Kaskadė, Malepartus, užauga apie 1,5 metro aukščio ir išleidžia rausvas šluoteles. Žemesni, tokie kaip Adadžio, te užauga iki metro, todėl puikiai tinka žemesniam gėlynui. Miskantai yra ne vieninteliai varpiniai augalai. Susipažinkime ir su kitais. Rudeninis melitas irgi labai gražus žolinis augalas. Rudenį irgi pradės varpeles rodyti, jis gražus savo atspalviu. Šiek tiek irgi nužalęs, bet turi atspalvį, gal salotinį, gal kažkas gelsvą pasakytų. Nu toks irgi mėgstamas labai yra apželdintojų ir taip privačių kiemų savininkų. Melvenės. Jų irgi yra rinkoje visokiausių, nuo žemesnių iki aukštesnių, bet jų grožis yra tame, aišku, ir formoje, ir varpelėse, bet dauguma jų rudenį nusidažo, tai gelsvų atspalvių, tai morkinių tokių atspalvių, tai labai gražiai pakeičia tą atspalvį rudenį, irgi būna tokie lopai, nu, saulytės, morkytės, apelsino, nežinau. Ir forma, aišku, jų tą formą išlaiko. Čia irgi arba kalfosteris, arba transparantas melvenė. Tai prašau, koks aukštis. Ir dar nėra pačiam gražume, dar varpelės daugiau įsipūs. Bet aukštis, va, už mane aukštis tas. Kita rikštėtosios soros. Va, geras augalas uždengti kažką, kaip prieš tai buvo jūsų klausimas, pasiplečia, bet tai neagresyvus augalas. Geras didėja, bet gana su saiku, irgi nėra, nu,
anksti atželia, varpelės jų nėra labai išraiškingos, bet išraiškingas būna kai kurių sorų galiukai nusidažo. Čia vėl bijau pameluoti, bet turbūt vašsos bukas yra. Nusidažo raudonai, ten varios dar bordiškai, skau dar kitą tą spalviuką turi. Aukščiai irgi nuo kokio 50-60 virš metro. Jeigu kalbėti apie žolinius augalus, kad jie anksti pavasarį atželia, tai overdamas, lendrūnas, kalfosteris, lendrūnas, nekorėjinis. Šita, tai jis anksti atželia, anksti subrandina varpas. Aišku, varpas įgauna greitai irgi šiaudo spalvą ir praktiškai per visą vasarą žiemą išlaiko savo vertikalę. Irgi labai mėgstamas yra ir apželdinto, ir senelėm, ir kaip akcentiniai augaliukai, ir per žiemą gerai stovi, savo išlaiko formą, neišgriūna. Ir aukštis, tai po verdamo, ten metras 50, metras 60, kalfosteris truputį aukštesnis. O verdamas turi baltą juostelę, kalfosteris žalias yra. Varpiniai augalai neįnoringi, pasodinti juos visai nesunku. Nereikia kasti metro skersmens duobės. Pakanka šiek tiek platesnės ir gilesnės negu vazonas. Jolantos Paliliūnienės gėlių ūkėje vyrauja priesmėlis, todėl dirvožemį jį permaišo su durpių substratu. Jeigu šaknis neperaugusios, jų išsklaidyti nereikia. Pasodinus verta suformuoti dirvos lėkštelę, kad laistant vanduo neišbėgtų į šoną. Čia pusę laistytuvo atsinešiu, bet tai tikrai viso nereikės, nes jau čia pradės skęsti. Va. Ir pagrasinti, ką auktų. Na, o kol lauksime šiltesnių orų lauke, galima užsiauginti prieskoninių žalumynų ir ant savo palangės. Parodysiu keletą paprastų būdų, kaip tai padaryti. Ir pats paprasčiausias yra, na, nesijuokit, bet tiesiog nusipirkti iš prekybos centro. Juk galite ten rasti ne tik bazilikų, bet ir raudonėlių, ir rozmarinų, ir mėtų, melisų, čiobrelių. Yra begalė žalumynų, kurie tiesiog su šaknimis parduodami parduotuvėje. Juos galite parsinešti namo ir užsiauginti, ir jie tikrai puikiausiai auga toliau. Pats paprasčiausias būdas tiesiog paimti visą plastikinį vazonėlį, parinkti vazoną, kuris yra gražus jums, ir įdėti į vidų. Štai taip. Jeigu turite tokį didesnį vazoną, į vieną kompoziciją gali keliauti net keli prieskoniniai augalai, netgi tokie, kurie šiaip reikalauktų skirtingų auginimo sąlygų. Taip čia atsidūrė bazilikas, lauramedis ir rozmarinas. Kad jūsų prieskoniai būtų gražus ir toliau ir sėkmingai auktų, labai svarbu juos tinkamai laistyti. Dažniausia žūties priežastis yra ne ta, kad jūs pamiršite palaistyti, o ta, kad palaistysite per daug. Tai geriau laistyti dažniau ir po truputį. Ir labai svarbu tai daryti su kambario temperatūros vandeniu. Jeigu bijote, kad perlaistysite, jūs vandenį pilkite ne tiesiai į ant augalo, ant žemės, o pilkite į lėkštelę. Taip augalas sugers tik tiek vandens, kiek reikia, na, o jeigu dar lėkštelėje jo šiek tiek liks, tai galėsite tiesiog nupilti. O ką daryti, kad tas prieskonis mūsų ir toliau gražiai auktų? Labai dažnai darome yra klaida, kad vis pagailima ir tik po vieną kitą lapelį iš šono yra skinama. Taip augalas auga aukštas ir toksai siauras, na, nelabai gražus. Jeigu norime, kad jis būtų vešlesnis, mes turėtumėm skinti viršūnėles. Tada bazilikas ar kitas prieskoninis augalas yra labiau linkęs šakotis ir greičiau taps gražiu apvaliu vešliu krūmeliu. Taigi taip jūs galite toliau auginti iš parduotuvės parsineštus prieskonius. O dabar parodysiu, kaip užsiauginti prieskonių darželį nuo sėklos. Tai visų pirma, turite pasiruošti vazonėlį. Kuo gražesnis, tuo geriau, nes labiau motyvuoja auginti. Na, suprantama, juk turėsite kiekvieną dieną prieiti, pažiūrėti. Ir kitas dalykas svarbus, kad vazonėlio dugne būtų skylė. Tam, kad vandens perteklius galėtų išbėgti į lėkštelę. Pasiruoškite žemę. Tinka universalus substratas sėjai ir daigams. Šiek tiek jį pasismulkinkite ir suberkite į vazonėlį. Išlyginkite šiek tiek paviršių
ir pasiekite sėkleles. Palikite vienodus tarpus, na, jau tiek, kiek išėjus tarp sėklelių. Ir dar kartą užberkite durpėmis. Būtina iškart palaistyti tam, kad žemės šiek tiek sukristų ir užsipildytų oro tarpai. Kai pasėjom, turim sukurti šiltnamio efektą, kad sėklytės mums šiltai gražiai sudygtų. Tam aš naudoju paprastą maisto plėvelę. Galite taip pat panaudoti ir polietileninį maišelį. Tai nėra svarbu. Štai tokį uždengtą vazonėlį mes dedame šiltai ir kai tik tai pamatysime pirmuosius daigelius, iš karto tą plėvelę nuimsime ir jau kelsime ant saulės. Per kiek laiko sudygs jūsų sėklos, čia jau priklauso nuo augalo. Gal kai kam kelių dienų užteks, o gal kai kam ir poros savaičių. Ir nepamirškite palaistyti. Jeigu nežinote, ar jau laikas, ar dar ne, galite tai suprasti tiesiog kilstelėję vazonėlį iš jo svorio. Prieskoninės žolelės galite sėti jau nuo kovo vidurio, bet į gegužę tikrai dar nebus per vėlu. Žinau, kad tos kantrybės reikia, na, bet smagu, kad laukiate kartu su mumis ir auginate kartu su mumis. Čia buvo laida Čia mano sodas. Susitiksime kitą sekmadienį.